tilto, lyg prilipintas, vis grodavo lėdas kranto muzikantas, dirbdavo pakreipęs galvą savo ištikimas smuikelį. O koksai keistuolis buvo. Ėjo važiavo žmonės į Turgų ar bažnyčią, į krautuvės, kurios buvo aplipusios visą Vytauto aikštės pakraštį, su kviečiančiais užeiti žydais. Antanėlis vis smuikavo, pasilinguodamas galvą į šonus, krinta smuikelio garsai upės vandenį, glosto upių krantus ir aukštus bažnyčios bokštus, purko akmenis, ne viena grašara išspaudžia. O kas jis buvo, niekas gerai nežinojo, lyg pamišęs artistas, lyg išprotėjęs studentas. Va tokį spektaklį mes padarėm, kada žiūrovas ir pats tampa veikėjų, pats tos nakties vienu iš tų veikėjų. Ten buvo, žodžiu, senojo tilto pasakojimai, pagrindiniam vaidmeniu atvažiavo Mimas Aleksas iš reiškia, Klaipėdos. Ir mes va ten tokį padarėm spektaklį. Tai va, ir tas spektaklis padarė tokį labai didelį įspūdį žiūrovam. Visai nepažįstami žmonės ėjo dar ilgai mieste, prie jie pasisveikinti ir padėkoja. Na, svajonė, čia taip viskas neatsiejama, jeigu taip pažiūriu tankiai į save iš šono, aš toks didelis tinginys galbūt, svajoklis, ar kaip čia pasakius. Toksai, mažai mojuojantis, mažai mizanscenų kažkokių tokių veiklos, kažkokių tokio, visur lyg ir bėgu, visur čia turėčiau būti, viskas, bet tokio materialiai naudingo prasas aš namuose, galbūt gaspadorius, nes tankiai pastebiu, kad aš atsisėdu ir labai ilgai sėdžiu ir žiūriu kažką, pagaunu, kad aš truputėlį ilgiau negu reikėtų žiūri į sieną, arba ilgiau negu reikėtų žiūri į kokį medį, reiškia, tuo metu kažkas tai vyksta, taip negali būti, kad taip nieko. Ir pradedi atsukti filmą po truputėlį, per tą laiką, kol aš čia žiūrėjau, būtent, tai man tas atėjo, tai aš tą sugalvoju, tą susvajoju, būtent per tą laiką. Bet tas svajonė tokia, tokia yra. Aš nesvajoju apie, ne tas mano svajonė, kad tūkstantinė minia ploja, atsistoja ir po to gieda dar tautinę giesmę, dar kažką tai. Tai nesvajoju, aš ne apie tai svajoju. Aš svajoju, kad būtų šiandien, svajoju apie tai, kad 2 aktoriai ir buvo sukviesti ir 2 aktoriai, 2 valandas ir išbūtų mano repeticija. Va, aš apie ką. O mes per tą laiką čia pasidalinsim savo svajonėmis su jais ir dar papildysim vienas kitą. Negęsta jaunų laužai, tai žinoma paseno. Jei užkurti tu bandėjai, tavo širdėje apsigyvena. Negęsta jaunų laužai. Kada žavesys mėgėjiško teatro. Ir čia būtų gal kodėl žmonės ateina į teatrą, galbūt geriau jų pačių paklausti. Jie iš tiesų dabar išties labai užimti yra, bet jie eina čia ir ateina. Galbūt irgi tokio ekstremo, vadinkime, arba dar kažko tai šaukiami, galbūt to jaudulio, kuris sveikas yra. Žmogus prieš spektaklį išgyvena tokį šoką savyje, kaip ir tas, kuris stovi virš uolos, ten ant kalno ar ant televizijos bokšto ir ruošia su parašutu, reiškia, įveikti ten kažkokį tą kliūtį, šuolį padaryti. O tas nuovargis, tas nervas, nuovargis po spektaklio, jis yra labai sveikas.
juk nuo to nieks turbūt infarktų kaip tik tai gal gydytis, va čia yra tokia terapija, aš taip manau. Va, ir tokį pasitenkinimą jausdamas žmogus eina į sceną ir va, jis, manau tai, nes kitaip aš tą jaučiu, kai aš einu į sceną, man irgi tokia, aš niekaip negaliu priprasti prie jos, po šiai dieną man tai labai aukštas kalnas, kurį aš turiu įveikti, užlipti į sceną, ne taip paprasta. Reikia tvaraus įsvedinimo. Aš pats ten vaidinu su savo kompleksija, aš bijau to spektaklio, visada bijau, jeigu reikia važiuoti, kad nors vaidinti ir dabar jau didžiulė pertrauka nevaidintas, todėl kad man tai fiziškai labai sunku yra išvažiuoti į tą spektaklį, jis dinamiškas yra. Pamatė mane ir sako, žiūrėkit, Gerveris eina, laikykit maitą, čiūkit debilo, eikit įsigyvė. Ir nušoko nuo sunkvežimio, nušoko ir kiti, jie man dėjo per kojas. Jo labiau, kad teatras ruošiasi išvažiuoti šią vasarą į Monaką, tai vėlgi mums didelis toksai vertinimas į Monaką, į pasaulinį teatro festivalį. Prieš porą metų buvo atrinktas geriausių, pripažintas Lietuvoje mūsų spektaklis Gerverio naktis. Tai buvo didelė garbė, didžiulis įvertinimas, todėl kad ten suvažiuoja jau teatrai iš viso pasaulio. Ir japonai, ir afrikiečiai, ir europiečiai, ir australiečiai. Tas pagrindinis, aštriausias mėgėjų teatro aktoriaus ginklas yra jo nuoširdumas. Tas toksai galbūt ne visiškai taisyklingai ištarta frazė. Galbūt jis ne taip moka tą tokį drąsiai padaryti žvilgsnį ar gestą ar mizansceną kokią tai, bet jisai eina į sceną visiškai apnuoginę savo širdelą. Va taip ir pateikė žiūrovai. Va turbūt čia yra svarbiausias. Kodėl teatras, kodėl ne kas kita? Gal aš žinau, pirmiausia, aš žaidžiu tokį gal žaidimą, taip pavadinčiau. Aš nelabai išmanau, iš ties nelabai suprantu, ką aš padarau iki galo. Ar aš gerai padarau, ar negerai. Ir aš va tokį ekstremą žaidžiu. Aš tokį, nežinau, aš visą laiką laukiu premjeros ir aš visada pasiruošęs. Arba visiškam sugriuvimui, taip ruošiuosi, aš taip ir darau spektaklį. Arba kažkas iš jo turėtų būti neblogo, ne vienkartinio, kad būtų galima pasižiūrėti keletą kartų. Dešimt metų dabar gyvuoja mūsų toks intensyviai dirbantis kolektyvas. Prieš 10 metų įsikūrė teatras, galbūt toks vienintelis teatras Lietuvoje buvo prie muziejaus. Teatras turėjo labai tokią improvizuotą, tokią įdomią sceną. Vaidinom visą laiką netgi beveik trijuose aukštuose, trijuose tokiuose aukščiuose galbūt, tai ir balkone, ir scena buvo tokia iš 2 dalių, žemiau aukščiau. Žinoma, tai labai riboja mūsų mizanscenas, spektakliai pradėjo darytis labai panašus vieni į kitus, nors tokios sąlygos skatino daugiau fantazijos, daugiau tokio išorinių veiksmų dėmesio skirti. Žiūrovai irgi turbūt, kadangi daugiau sąlygiškumo buvo, daugiau žiūrovui irgi reikėjo pamankštinti savo fantaziją, sėdint šitose spektakliuose, besigurt tai, ko nėra. Ir mes vaidindavom mūsų krašto rašytojų, poetų, vaidinimus, rašydavom scenarijus jiems, arba rašydavom apie mūsų krašto žymesnius istorinius įvykius, istorinės asmenybės. Bernardas Brazdžionis, iš mūsų rašytojų įtakingiausias komunizmo priešas, į Vilnių atskrido
nuskrido 89-aisiais. Paskutinis mūsų spektaklis Bernardo Brazdžionio šimtmečiui, Keleivio byla, vadinasi Lietuva! Žemė žodį švenčiausia. Lietuva! pats kolektyvas, jisai dabar toks susikristalizavo į vientisą, gražų tokio vidutinio amžiaus energingą kolektyvą. Labai džiaugiuosi, kad kolektyve yra ir vaidina, ir kartu spektaklius padeda kurti mano mama Aurelija Kutkauskienė. Aš ir einu jos jau pramintų keliu. Tai, ką aš turiu, aš esu laimingas, patenkintas, ko nepatenkintas, tai savim. Gal dar daug ko trūksta man, kad aš, kito aš ir neturėjau. Šokis visuomet yra labai estetiškas, jis be galo švarus. Šokio galima pasakyti labai daug, jis labai subtilus, nes kiekvienas žvilgsnis pirštu, vienu mostu rankos gali pasakyti be galo daug. Bet šokiai yra kažkokio, suprantat, kažkokio sterilumo, lyginant su dramos teatru. Negalėčiau pasakyti, kad mes atradome kažką naujo savo darbe, bet mėgėjų teatro plotmėj manau, kad taip. Ir matot, Pasvalyje, aš manau, kad Pasvalyje mes esame kažkokie tai kitokie, mes iš tikrųjų neformalai. Mes labai paprastai eiliniai žmonės, mes einame į parduotuvės, mes bendraujame su kitais, bet va toj mūsų kūrybai mes kažkokie keisti. Iš tikrųjų keisti. Nėra taisyklių. Yra vienintelis atspirties taškas, tai yra grožis ir jausmai. Ir viskas remiasi tik tuo. Ir visi mūsų spektakliai yra padaryti tik taip, tik jaučiant. Nes kitu atveju galima padaryti pagal taisyklės, galima susikrauti ant stalo krūvą knygų, išsistudijuoti medžiagą ir padaryti kokią tai darbą remiantis taisyklėmis. Tai gali būti sterilu, gali būti gražus, bet tai nebus paveiku, nes jame nebus jausmų. Kiekvienas aktorius, žmogus, artistas, būdamas scenoje, jis privalo jaustis, privalo tikėti savo jausmu, jis privalo juoktis natūraliai, jis privalo verkti. Jis privalo nekęsti, mylėti ir visa tai turi būti tikrai. Teatras neprivalo atsakinėti į klausimus, jis privalo iškelt klausimus. Tai yra dar vienas principas, kurio mes laikomės ir kas mums leidžia visiškai negalvoti apie žiūrovą. Ir jeigu kyla klausimas, tai labai gerai. Jūs galvokit, žiūrovas, jūs dėl to ir esate čia, kad jūs jaustumėt ir tik klausimo iškėlimas jūs gali, arba nedavimas atsakymų, kažko nesupratimas jūs privers galvoti, aš nesupratau, ką jie to norėjo pasakyti. Pradėjus dirbti su teatru iš šokio grupės, pradėjome daryti teatrą, Asta pati po pirmojo spektaklio pristatymo, jis sako, ir aš noriu būti tavo teatre, aš noriu irgi va taip veikti kartu. Tai sako, žinoma, Asta labai mielai, nes Asta Liukpetrienė yra režisierė ir mūsų kultūros centrai dirba vaikų ir jaunimo dramos studijos vadovė. Kaip kiti režisieriai, taip man ir sako, kaip gerai, kad jūs dviese. Nes aš kalbu vienaip, jis kalba kitaip ir mes randam tą bendrą išeitį. Pasipykstam arba nepasipykstam
Ir grįžę namo pagalvojom ir va taip kaip ginčuose gimsta tiesa, va taip mum ir išeina iki to, ko mes siekiam abu. Ieškom kompromiso ir atrandam. Nesupratome, kaip yra gera, kai gali baigęs repeticiją sėdėti ir nebūt paskendę savo mintise, bet gali kalbėti, gali diskutuoti, gali neigti, gali ginčytis, trintis, kaip jau sakiau, mes esame tas konfliktas, mes patys esame konfliktas, tai mums, kaip sakau, jau spektaklio to konflikto nebereikia, mes jau prisikonfliktuojame. Jis tikrai labai žino, ko nori ir nebijo imtis to, kas jam šiek tiek yra baisu. Elementariai, šį kartą buvo spektaklis su tekstais ir tikrai buvo baisu imtis pirmą sykį. Bet jis sako, mes privalom tai pabandyti. Taip, baisu kritikos ir visa kita. Bet visose gyvenimo atvejuose jam taip išeina, kad pavyzdžiui, jis kažko tai nemoka, kažko tai nežino ir jis privalo tai išmokti. Jis savo teigia ir jis tai išmoksta. Mes esame amatininkai, bet ir jokių būdų ne menininkai. Ir amatininkai gerąją prasme, nes tai yra darbas. Ir mes labai paprastai žiūrime į šitą darbą. Ir kai manęs klausia, ką tu darai su tai šokiais, kad jie taip va tau šoka veikia. Nieko aš nedarau. Jie patys šoka, nes jie žino, ko atėjo. Matot, aš daugiau galvoju, visame priklauso nuo vadovo. Jeigu tu prisimi savo labai daug darbo, uždavinį tokį, kad atėjo ir tu dabar jau juos turi laužti, jiems sekioti iš paskos ir jiems visą laiką prikaišyti, va tu dabar tą daryk. Tai tu ir dirbsi tą darbą, nieko kito tu nedarysi, kaip tik visą laiką kniauksi, kad kažkas kažko nedaro. Bet jeigu ateina žmonės ir jiems išaiškini, kad tai yra jų pasirinkimas, jų teisė, jie neprivalo čia būti ir jūs patys dirbate, tai ir dirba. Nereikia nei barti, nei šaukti, tai reikia tik juos konsultuoti. Ir jeigu tie šokėjai atsistoja prie lazdos, tai ten atsakai, kad va čia tau reikėtų nugarą patiesinti, va čia reikėtų ko. Ir tie vaikai dirba. Aš jiems tiesiog tik perduodu tas žinias, kurias aš turiu. Mes jau dirbame čia 7 metai. Ir iš tikrųjų mūsų pirmieji spektakliai buvo, mes rėmėmės tik šokiu, judesiu. Ir visus scenarijus kūrėme patys, istorijas kūrėme patys. Ir paskutinį darbą mes darėme pagal Alessandro Bariko istoriją Šilkas. Ir pati šita istorija reikalavo, kad mes naudotume tekstus, nes kiekvienas Bariko sakinys yra kodas. Tai pinigai. Ne, tai įrodymas, kad jūs kvailės. Daug šokių, bet kažkokiu tai prasmingu, turinčių ryšį vienas su kitu. Su kažkokia paslaptim, su metafora. Šokiai padaryti teatrą. Labai smagu, kai rezultatas yra geras. Tada žiūrovai laimingi ir pats laimingas. Svarbus rezultatas. Nes pagaliau tas procesas ir eina, nors procesas irgi labai smagus dalykas, tos kartais ir bemiegės naktis, ir galvojimas, ir tiesiog tada užsiblokuoja, kaip aš sakau, tunelinis mąstymas. Dabar statau tokį spektaklį, arba dabar galvoju apie tai gatviai, parduotuviai, kurį visada mintis nepaleidžia tavęs. Aš visada į šitą teatrą žiūriu labiau iš tos teatrinės pusės ir kaip diskutuojam su Sigitu, aš sakau, aš noriu labiau teatro, o jis sako, aš labiau noriu šokio. Taip, ir tiesiog galbūt dėl to ir gerai, ir šokio teatras yra toks pat teatras, tik tiek, kad ten žodis yra šokis. Ir kai pradedi šitaip žiūrėti, tada viskas pasidaro aišku. Mums patinka mėgautis šituo jausmų antplūdžiu kūrybos procese. Patinka būti su žmonėmis, patinka jausti. Mes labai sunkiai priimame kitų primetamas taisyklės. Ir mes galim žinoti, teatre taip nedaroma, nes kartais būna tiesiog kažkokie tai niuansai.
arba teatre taip nedaroma, arba šokyje taip nedaroma. Bet jeigu mūsų abiejų sutarimų tai yra gražu, tai vadinasi, tai yra daroma. Mano pasaulis yra šokio ir aš dabar be galo susižavėjęs paskutinių laikų argentinietiškų tango. Astos yra teatro pasaulis. Ir žinoma, mes randame tų bendrų taškų, bet yra labai daug kampų ir jų vis dar yra per tiek bendrų darbo metų. Mes turime to kampų šlifuoti. Tai konfliktas kasdien. Ir aš galvoju, gal todėl tie mūsų spektakliai tokie paveikus, jie suprantami ir jausmingi, kad mes darydami spektaklį patys taip turim gyventi. Tai visi kūrybiniai darbai ateina su praktika. Čia tikrai pats normaliausias darbas, kaip ir bandelių kepėjo, pyrago kepėjo. Jis irgi su metais supranta, ko reikia. Tai man atrodo irgi, bet aš po truputį jau matau, ko aš pati noriu, kas įdomu žiūrovui. Ir man smagu. Aš galvoju, visos idėjos, kurias gauni, jų niekada nereikia taupyti. Gavai ir reikia atiduoti. Reikia perleisti per save. Visada, kai tik ką nors gavai, reikia atiduoti. Tada tu gausi vėl. Ir jeigu turėjai svajonę, labai gerai, kai pasakai, ir jų dar iškils. Ir bus dar daugiau. Būti laisvai. Svajonė daryti tai, ką noriu daryti. Ir svajonė, kad aplinkiniai irgi būtų laisvi. Aš manau, kad tai mano svajonė. Būti laisvai nuo daug ko. Neįsisprausti į tuos rėmus, o būti.